Sveiki, kaip tik dabar esame prie Čiurlionio gatvėje esančio tilto, kur veda į Vingio parką. Ir vyksta pasiruošimas labai gražiai akcijai. Ir labai džiugu, kad yra atvykęs mūsų generolas. Sveiki, generolė. Va, ir vyksta kaip tik visa organizacija. Jaunimas, kas labai džiugu, auganti karta, auginama patriotiška. Na, o vėliau viską pamatysite, aš manau, internete bus ko gero nuotraukos, daugiau transliacijų nedarysiu. Tai kaip tik ir dabar vyksta visi pasiparašymėjai darbai. Tai jeigu kas nors dar važiuojate, tai laukiame jūsų Vilnius, Čiurlionio gatvė, tiesiai prie tilto į Vingio parką. Ten Vingio parkas, čia žymusis viešbutis ir mes visi esam susirinkę štai kaip tik čia. Kol kas tiek.